Šiandien sporto blogas atsiduos laisvei ir nepriklausomybei. Kitaip tariant, versime Berlyno sieną tik kiek kitaip nei mums yra įprasta. Galėsime palyginti, kuo skiriasi laisvas bėgimas Lietuvoje ir jau minėtoje Vokietijos žemėje. Turime pranešti puikią žinę. Šiandien sporto bloge išvysite ne du pretendentus laimėti mėnesio apdovanojimą. Pradėkime nuo pradžių. Taip, kartelė užkelta tikrai nežemai, bet kaip ir minėjome, turime dar vieną pretendentą laimėti mėnesio prizą – Žalgirio suvenyrų rinkinį. The kids don't have socks or shoes. This is not a rap song, this is rock and blues. Watch the news, see the reporter telling tall tales. It's like a trap scene, we destined to all fail. All hail, the corner store testament. City of Philly, no rest is meant for any residents. Cops arrest you without no evidence. Only way we getting rich is out of court settlements. Can't move out your mama house, you in the basement. Can't afford to live in the hood, gentrification. This is a nation, divided between the guys getting cream and the working poor who die on their knees, yeah. The have and have nots, take our lives and squeeze to the last drop so we drink to the last drink, shot. Drink. In a land of white judges and black cops, I only know one way out, this is my last shot. Pamenate, dar laidos pradžioje minėjome Berlyną. Dabar kviečiame pažiūrėti, kaip tenykštis jaunimas rodo pavyzdį mūsiškiams. Nenusiminkite, visi pradeda nuo pradžių.
tiek jums norėjome parodyti šiame bloge. Tačiau laidos dalimi galite būti ir jūs. Nufilmuokite, net jei sportuojate netradiciškai. Atsiųskite blogas etasport1.lt. Ir mėnesio pabaigoje laimėkite Žalgirio suvenyrų rinkinį.